Norėčiau pasidalinti klausimą, apie kažką pagalvoti, kurio galbūt greičiausiai niekada nepagalvoji. Pirmiausiai, ar tu tiki į klimato kaitą ir ar tiki, kad tai yra viena iš didžiausių iššūkių, kurie mus liečia dabar ir per ateinančias kartas? Jeigu to netiki, tai žinok, ignoruok šitą video, nes jis tau visai nebus į temą. Bet jeigu tu tiki, kad klimato kaita yra kažkokia rimta problema, kurią, nu, arba kad reikės pačiam su tuo dylinti, spręsti, arba ieškai savo būdų tam. Noriu pasidalinti perspektyvą, kaip pažiūrėti tai iš kitos pusės. Nes mes girdim tik tai apie visus blogus dalykus, kurie ateina iš klimato kaitos. Tai salos jau dingsta po vandeniu ir daug žmonių, nu visi gyventojai iš ten kraustys ten, kur jie galės. Nu, čia link Europos, tai čia vyks labai dideli pokyčiai, jeigu visą tai tiki. Ir kad nu, su klimato kaita yra rizika, kad vis dažniau bus nepranašaujami orai, nebebus to stabilumo. Tai yra labai daug ko bijoti ir apie ką užsiparinti. Bet ar kada pagalvojai, kas pozityvaus kils iš klimato kaitos? Ir šitas klausimas nėra, kad bandyt pakeisti nuomonę, kad klimato kaita gerai yra, bet iš tos pusės, kad kiekvienas minusas turi savo pliusą ir kiekvienas pliusas turi savo minusus. Ir jeigu mes tik tai kreipsime į tos minusus, tai mes nepamatysim tas dovanas, kurios aptiks mus, nu, kuriam atsitiks aplinkoje, nes mes kaip arklis tik tai šitaip matom. Ir šitas pavyzdys ir eina liečia viską gyvenime, kaip jei kas nors atsitinka, ne kaip mes norėjomės, tai lengva nusivilti ir nurašyti tai kaip blogą tragediją ar ką. Ir su tokio mentaliteto tas įvykis gali būti didžiausia dovana, bet mes galim būti tiek užsitikrinę, kad tai blogai, kad mes nematysim dovanos. Ir gali būti tas pats su klimato kaita. Ir šitas klausimas ne kad pakeist nuomonę, kad forsuoti leisti, kad ta klimato kaita vyks. Jeigu jauties, kad turi savo kažkokį darbą ar savo karmą atlikti, kad neprisidėti prie to, tai nekeis nieko iš to. Bet galbūt pamatysi kažkokias naujas galimybės. Ir tos galimybės gali būti iš dvasinės pusės arba iš praktinės pusės. Tai daug kas patyrė dabar labai daug sunkių įvykių. Nu, mums daug lengviau negu ten, kur nu, salos dingsta ir karai vyksta ir žmonės pereina per labai sunkius
gyvenimo pokyčius ir daugam tai gali būti katalizatorius dėl dvasiško būdimo. O iš praktinės pusės tai keičiasi mūsų aplinka ir su kiekvienu pokyčiu atsiranda naujos galimybės. Ir klausimas, ar mes būsim pasiruošę pamatyti tas galimybes ir pasinaudoti jas. Nes net jeigu klimato kaita nuaugs ir augs ir augs, be jokio sustabdymo, pasaulis nenumirs. Visi žmonės turbūt nenumirs. Bet tie, kurie mokės kaip adaptuoti, turės geriausią šansą kaip tęstis toliau.